šiandien varom su draugais į Lenkiją, patripint, pažiūrėt, ką Lenkijoje galima pažiūrėt. Nu ką, aš... Adomo daiktai, mano daiktai kuprinė, Deimos daiktai viską kitą, ką matot. Dar mes imam gel šautuvą, va, užlaudinom kulkų, vėl į kažką pašaudysim. Dar šiandien Roko gimtainis, tai varom pasimsim Richardą, Rūtą, Roką, pasveikinti su gimtainiu ir tada varysim į Lenkiją. Pamatysit, kokią mašiną įsinomavom, apakę būsit. Vietos bagažiniai, belekiek. Beleka, belekaip. Gerai, tokia mašina. Beleka, belekaip. Biškį dar vėliau parodysiu daugiau apie ją. Lancia. Neteko dar su Lancia važiuot, pirmas kartas. Gale vietos, nu belekiek. Beleka, belekaip. Čia pačiam reikia. Ne, čia elektroninės, bet gal kai ant kalno stovim, neužtempė. Zonas. Bagažinės netaisė, kaip suprantu. Ne, bagažinė tik užsidaro automatiškai. Ir jinai užsiverčia. Bet tada dabar daiktų prikrautas, stabdyk. Adomai sulaužiai sėdinės. Eži, beleka daro, pažiūrėk. Beleka, belekaip. Norma. Ne, nu tai čia tos sėdinės kažką. Reik paslink tas priekinės, nes trukdo priekinės. Dėm paslink priekinę. Sakau, dėmai, pareguliuok sėdynę, patraukia šitą, kai kniso į galvą. Reiškia, jau matuojasi vairą. Padariau! Gerai, sėdynės vietą galima važiuoti. Tai čia verkia irgi. Kaip ten galeričko? Oi, gal roko nėra bomba. Čia dar yra telikas, galima šrieką bus pasilės. A čia yra? Turbūt. O, du telikai yra! Mes sakom šitam, kur namavomės mašiną, o kamera yra galinė? Yra! Bet šiuo metu neveikia. O parktronikai? Nu, kadangi kamera neveikia, tai su kamera ir parktronikai. Siungiam bliutufą, kad grotų per mašiną, va taip groja. Palaukit, galiu pagarsinti? Labai gerai pradėm kelionę, gavau galvą. O, susitvarkė. Ai, ne. Nego, čia vadinasi greitasis klausimas. Šausim visą playlistą per 2 minutės. Čia geriau kuo mažiau dalykų liesti. Pašvečiokinė idėja. Mes turim roką dar paimti ir pašveikinti jį su gimtariniu ir turim uždegti šitus perverkus, va. Bet kažkur dingo žiebtuvėlis. Ir mes sustojom čia už kampo roko namų ir jis žiūri location mūsų ir rašo. Ko ten sustojot už kampo? Tai mes jam rašom, kad žiebtuvėlio nerandam. Tu jėzau, kaip nesiteka. Pro šalį ėjo roko kaimynas draugas, mums atidavė žiebtuvėlį. Jisai sako, aš pamiršau, kad roko gimtainį. Sako, tai varom pasveikinti, sako, aš skubu. Bet turim žiebtuvėlį dabar. Sidarom langus. O, buvo, laikyk kamerą. Toks. Gerai, ne, važiuok. Pala, neužsiteka. Muzika. Sogėmimo, dėmė. Tai tu dėk tik tai. Va. Sogimimo diena. Sogimimo diena. Tu galvok nor ir užpusk. A, čia neužpučiamas. Jeigu tiek, jeigu draugai, neaplankė tave. Žiūrėk, čia yra integruotas žiobintuvėlis. Veikis? Ne, jau. Bet integruotas. Tas stiklas bus labiau skylės, kai gali šiandien. Čia stiklas dar skylės yra. Nu ką, viskas, visus pasiemėm, važiuojam, kita stotelė Lenkija. 20 minučių net nevažiuojam, jau stojam. Bet kaip skudžia maloniai. Prašau, elektrinės durys. Kol visi perka savo dešrainius, galime praleisti laiką naudingai. Ta pati galite padaryti ir jūsų mokosi.lt. Vietoj to, kad valandų valandą skrolinate įvairiausios social media appsuose, galite tą laiką praleisti naudingai ir išmokti kažko naujo, arba patobulinti jau turimas žinias. Eikite į mokosi.lt, pasirinkite dalyką, kurį norite išmokti, pasirinkite mokytoją, kainą. Visos pamokos vyksta nuotoliniu būdu, dėl to iš namų jums niekur eiti net nereikės. Su kodu TLZNAI gausite 10% nuolaidą pamokon. Pakeiskite savo nuobodų laiką į naudingą ir ateinantis mokslo metai bus daug lengvesni. O, ateina jau. Ok, varom toliau. Nu ką, jaunimėlis pasiruošęs? Galim važiuot? Adomai, davai, trečią bėgį. Gazuj. Adomas jau mėga. Jaučiu reik skaitimo. O dar buvo Go West Grill. Stojam? Aš noriu tuliką. O, nei vienas nepamėgė. Nei vienas. Aš buvo. Į Lenkiją kaip į Italiją, važiuosim 2 paras. Nu ką, viskas, kita stotelė. Nes
Gerai, antras bandymas. Nepamirksiu. Nu ką, surprise, surprise, vėl sustojom. Dar vis Lietuvoj mes. Jau galvoj, toj bus, tai dar kiek važiuot? 4 valandas dar važiuot. Nedaug. 3 sustojimai. Gerai. Bet čia tik Lietuvoj 3. Nu šauk. O, Paryžiaus arka. Arka. O, žiūrėk čia kokį barą. Gerai, sustojam, bojam. Vėl sustojom, bet šį kartą Lenkijoje, pirmą kartą, visi į tualetą, pavalgyt, liko važiuot kokias, nu, dar, nežinau, 1.5 valandos, gal 2. Padomas pasiėmė bulvą į pėdą. Va, toksai burgeris. Toks natūraluškis. Dabar mes išėjom, mus išleido, Rokas liko tualete ir jį užrakino. O va, Rokas. Ten irgi užtaryt. Organizuoja įsiaučiajimą. Ir lovo, let me out, please. Nu, žrakina. Pristalė. O kaip jūs išleidot? Taip pat. Pirmės, kad atvažiavom. Va, kaip namė, paspirtukai viskas yra. Sušai. Tu jau akės pabaigimu. Čia išleidot. Realiai escape room'as, opa. Žiūrėk, ir garažas viskas yra. Nu, klausyk. A yra garso sistema? Vat, cable management'as, tai ką žinau, toksai šiaip sau. Nu, garažą atrakinam. O tu, žiūrėk, šiandien šitas Fast and Furious visas. Viduj tai kai ligoniniai, žinokit. Balta. O, kaip ligoniniai. O, balkonas. Fainas irgi. Galvau, kaimynas šiandien. Ką sako? Nu ką, vakar atvarėm, nuėjom mėgot. Šiandien rytas, varom pažiūrėtos Varšuvos. Vienas lifte mane paliko. Iš kur kaviniai, sakė, jie turi būti. Zdarova. A, praleidot mygtuką. Tai nepraleidau. Gerai, nepraleidau. Ryčka geria arba Max juodą kavą. Arba tokį. Davai, aš putiu tą napatį. O, dėl, kaip gerai, kad paėmėm. Suk tą baranką. Bolidas priparkuotas. Palempinu, nepalikau. Gal ir palikau. Būsiu palikęs. Bim. Все, Рому. Мочутя уже ира. Подосок! Мочутя прямо. Она машина. Мергите, мотика. Вот, такие кальмары. И жюри кейстас йодас падажас. О, бомба.
Čia pas jos yra bitkoino bankomatas. Kursą rodo ir gali bitkoiną keisti į pinigus. Primesk. Tėvau, apsišopint, kadangi Adomas, nežinodamas, kad važiuosim į Lenkiją, išvažiavo netikėtai. Tai perka vakojinio. Nu, ką pirkai? Ką, šartukai tokie? Lininiai. Aha. Tai man visam gyvenimui jau. Ir maikutė, ir čia integruotas jau lemenukas. Kiek kainavo? 5 eurų? Taip. Už du dalykus. Taip, bet čia yra labai geros kokybės ir visam gyvenimui. Nepapigiai. Bomba! Bomba! Car spotting spot. Bomba! Koks įvertinimas? 8,5. Lemba reiks lėptis, jaučiu lietus ateina. Nu, Rūta mus atvedė į botanikos sodą. Ir botanikai. Ir Rūta. O, nu fainai. Gerai. Čia nors yra. Čia kaip kietai viskai viskas sužaliuos. O, kaip kietai. Kietai. Dabar kietus pačiupinė. Ne, va, su kaip tau. Karšta, ne? Nu, tos Lenkės. Mes jau protesti. Kai visą laiką pasiseka įsimet. Žiūrė, pelėda. Kokia tai? Čia Liliačio garbė šito paveikslą pardavinė. Tvarė domas mūsų pasimt ir, ne, ir pamiršo, kur mašiną prisiparkavo. Čia plus minus 200. O yra panikos mygtukas. Gal išsiskirstam į 5 skirtingas pusės. Ne vienas kito, nei mašinas nėra. O tu ilgai eri nuo mašinas? Į minutę. Trukas klaidas, man. Jeigu ne už šitą pastabą, nu sukryžiuojam nykščius, kaip sakai. Sukryžiuok nykščius. Nu, sukryžiuok. Dvyra čia nebėra. Gerai, radom. Adomas nusipirko laikrodį. Toks va laikroduka. Taram. Ne, dabar čia. Taram. Nice. Jėma visą dieną rašė bakalaurą, o mes buvome mieste. Dabar mes jį atvežėm pizzos. Jo. Pizza fantastinė. Jo. Kas čia buvo? Kaip tu tos dubės nematėjai? Nu ką, išvažiuojam. Atraukas garlachvatas grįžo. Klasiškai jau turėjom prieš 2 valandas. Būtų įsičiakautinė. Tik dabar atsikeliam. Mes norim pažiūrėti pro duris, ar tvarkytoja neatėjus mūsų išvaryti, bet negalim, nes čia va taip va atrodo. Duro akutė. Mhm, dar nėra. Paimk viskas, kas nemokama. Ledukų šitus. Aparatą kavos imsi? Ne, tik šitą, nes tu man sugedis. Jeigu čia pasistengtume, tą gartrukį greitį išsiaudot. Nu, daryk, nu. Rūta, daryk bagažinę, jo fana, bet daiktų stovi viena. Laukiam visi. Iškai paskambino skemas rusiškas, pasirodo jis rusiškai moka, primesk. Kak ni ja gavariu. Jau pykstas jis to skemerė. Labai gerai kiniai suderinti. O matėt, pas, ant mūsų mašinos yra veidrodėliai veidrodiniai. Tai sukonfigūruosiu. Greitas mašinos ir vairuotojo review. Ką laikai durysi iš karto? Quick access. Važiūrėk, Rūta, šokas.